Šiai, Vaidai, kokios nuotaikos pirmiausia, aš atvyko komanda, kaip visi nusiteikia, kokių rungtynių tikitės? Sunkių rungtynių, kaip visą laiką. Išvykos rungtynės visuomet būna sunkesnės. Kelionė puiki, suorganizuota viskas idealiai. Truputį palsėjom, atvažiavom į puikų stadioną. Žolė gera, nuotaikos geros. Laukiam rytojus. Kokių rungtynių turėtų žmonės tikėtis? Gal kažkas panašaus, kaip buvo Marijampolė, ar kažką planuoja gal keisti komandą? Manau, juos labiau slėgs įtampa. Kaip be būtų, jie yra favoritai. Tai, kaip sakant, manau, jie bandys pirmam kelinį išspręsti visus reikalus, o mūsų užduotis, kaip sakant, atsilaikyti tą pirmą bangą ir ieškoti savo šansų. Po pirmų rungtynių kažkokių korekcijų reikėtų padaryti? Na, čia trenerių darbas labiau. Ir gal neatskleisiu visų paslapčių, kokias korekcijas darysim. Nu, pačiam iš vidaus vis tiek rungtynės kitaip atrodė, jautėsi, ko gal, ką galima būtų geriau gal padaryti? Visuomet galima, jo, geriau pasimokom iš praeitų rungtynių padarytų klaidų. Tai jeigu pavyks išvengti tų klaidų, nekartoti, tai bus lengviau visai komandai.